Pasaka apie vasaros nuotykį darželyje Švelnukas. Kartą, gražią vasaros dieną, kai saulė šypsojosi aukštai danguje, darželyje Švelnukas linksmai krykštavo vaikai. Geriausias draugės, Ugnė ir Kora, šypsojosi viena kitai ir galvojo, kokių nuotykių šiandien galėtų patirti. Po pusryčių auklėtojos Liveta ir Lolita paprašė mergaičių padėti paruošti mažiesiems darželinukams mažą vasaros šventę. Ugnė ir Kora su džiaugsmu sutiko. Kora paruošė popierinės gėles ir spalvotas vėliavėles, o Ugnė gaivų vaisių kokteilį iš braškių, bananų ir šilauogių. Kai viskas buvo paruošta, mergaitės pastebėjo, kad iš žaidimo aikštelės dingo jų darželio mažoji katytė Pūkė, kurią labai mylėjo visi vaikai. Ugnė, surasti Pūkę, ji gali būti išsigandusi. Abi mergaitės tapo mažosiomis tyrėjomis. Jos apžiūrėjo smėlio dėžę, čiuožyklą, o paskui nusprendė patikrinti didžiulę gėlių pievą už darželio tvoros. Pūkė mėgsta gėlių kvapus. Gal ji ten? Sumastė Kora. Gėlių pievoje jos pastebėjo daug spalvotų drugelių ir bičių, tačiau katytės nebuvo matyti. Staiga Ugnė išgirdo tylų miau. Garsas sklido iš didelio žalio krūmo. Pūkė, ar tu čia? Tyliai pašaukė Ugnė. Abi mergaitės tyliai priėjo arčiau ir iš tiesų tarp šakų pamatė mažą, pilką Pūkę, kuri buvo įsipainiojusi į šakeles ir negalėjo ištrūkti. Nesijaudink, Pūkyte, mes tau padėsime, nuramino ją Kora. Ugnė laikė krūmo šakas, o Kora švelniai ištraukė katytę. Išsilaisvinusi Pūkė džiaugsmingai sumurkė ir meiliai trynėsi į mergaičių kojas. Kai Ugnė ir Kora sugrįžo į darželį su Pūke, visi vaikai džiugiai plojo ir džiaugiasi mažųjų tyrėjų sėkme. Auklėtojos Liveta ir Lolita apkabino mergaitės ir dėkojo už rūpestį ir drąsą. Visi kartu surengė smagią vasaros šventę, šoko, žaidė ir vaišinosi gardžiuoju vaisių kokteiliu. Vakare, kai tėveliai atėjo pasiimti vaikų, Ugnė ir Kora pajuto, kad ši diena buvo ypatinga. Pilna draugystės, drąsos ir linksmybių. Taip, darželio Švelnukas diena virto nuostabiu vasaros nuotykiu, kuris ilgai liko vaikų širdyse. Pabaiga.